Ilzenbergo, jo, dvaras. Antaniukai, iški žmonių yra. Parkas. Tikrai faina atvažiuoti ir pabūti. Kaina įvėjimo į teritoriją 6 eurai. Asmenį, jeigu sugalvosit, tai va. Ir mes su meškeriam. Nes kodėlgi? Tai va, čia Ilzenbergo tvaro žemėlapis. Jūs esate čia, mes esam čia prie patrankų, kur ma krokodilas, o mes žvejojam čia ant lieptų. Tai va, tikrai didelė teritorija, verta užsukti ir pažiūrėti sutvarkytą, parduotuvės. Aš nežinau, čia tikriausiai kažkur kavinė yra. Restoranas. Jo, restoranas yra ir tikrai faina pasibūti savaitgalį. Tai va. Tai va, šį savaitgalį mes esam tokioje labai fainioje vietoje. Prie Ilzenbergo dvaro. Ir badysim nuo šito tiltuko traukti žuvį. Kitoj pusėje ežero yra jau Latvija, o šitoj pusėje yra Lietuva. Tad ežeras vadinasi Ilgio ežeras. Ilgis. Ir vat, nu ką, pradėsim. Pirmasis ešerys. Pirmasis. Eik, savo, koks fainas. Gražiai atkabinkim, kad neįskaudintume jo. Tai va, užkybo ant šitą mikro maseliuką. Kiek čia, kokių 4-5 cm guma su čia braška. Ar kulverstukas? 4 gramų kulverstukas, aha. Kulverstukas, ok. Jei nenaudojom jokių pavadėlių. Tiesiog. 16 pagrindinis valas ir viskas. Fluorokarbonas, ne? Fluorokarbonas. Jo. Ir ką, ir pirmin. Taktika tokia, kad užmeti ir maždaug kainį to tiltuko ir tiek žinių. Nes praktiškai niekur nereikia, tiesiog tampai. Pirmin atgal to tiltuko ir visio. Dar vienas norėjo. Bet ją pakylė, matosi, ne nuo dugno. Biškį sukylė paviršių, žinai. Nespėjau padėti, žiūrėjau antrą ištraukę. Nu. Aš dažniausiai tokius mažiukus net paleidžiu, bet... Kas? Dar vienas? Dar vienas mažylis. Jis nelegavo. Gal tu nešioksi tą tinkliuką, nes čia užknis vaikščio. Jau atkalta sistema. O tvaro. Ant to paties, ne? Viskas ant to paties. Tai va, užmetat ir einat palidėltuką. Nu, aš dar taip nemačiu. Tai va, natūrali priedanga gaunasi tiem ešeriam čia po to tiltuko ir jie čia laikosi. Žiauriai fainas dvaras, tikrai gražu, čia galima atvažiuoti tiesiog, žinot, pasivaikščioti, pabūti. Galit ir net nežvejoti. Nebus labai didelis, bet oho. Šiek tiek didesnis. O? Eik tu sau! Čia bus ne monstras. Ne, čia yra standartinis ešerys. Standartinis. Standartinis Ilzenbergo ešeriuks. Ačiū jums, ačiū mums. Eik tu sau. Geras.
traukia, jis ir traukia. Bet maži visi, kažkodėl. Bet... Burys atplaukęs matyti. Čia taip turi būti. Labai gera spalva. Bet pagrindas tepalas. Tepalas žalsumą tokį šiek tiek atneštų. Nice. Mėginsim žalą. Šitą gal iš karto paleisim. Tokį mailiuką tai iš vis. Tegal savo. Gražus. Gražus išėjus. Sėkmės jam. Pagausim, kai užaugs. Kolega, atkabinsit? Žinoma. Nesveika. Mažas. Bet šiandien ant skaičiaus. Šiandien panašu, kad ant skaičiaus. Lupa, jis karočio ir lupa. Užkniso filmatį, karočio. Bet vis maži kažkodėl, nežinau. Biškiai užsiūtina. Dėl bendro svorio, žinai. Ir visi sukylio, tai gal didėja ant dugno bus. Pasitikrins. Kai 300 gramų bus gal? Ne, ne 150. Ne daugiau. 400? Ne, ne, tikrai ne. Nu, parašykit komentarės, kaip manat. Kiek gali būti? Man labai rankytė maža, tai žinai. Aš saulį. Bet jau burnos nemažos, nemažos. Gali ir vobleriuką čiukti. Nu, jo. Mažesnį. Nu va, kažkas kitokio. Kiek čia kokie? 10-15. Gal ir tiek net nebus. Paleidžiam aišku savaime. Atgal tegul gyvena. Žinoma. Iki kito karto. Ir ką, bandysim gal dabar dar su valtį prasplaukti. Tai va, bandam dabar iš valtės vakarinį kliovą užgaudyti. 18.4.
pats tas. Ne. Didesnių ir nebepagaunam. Nu šitas toks jauna, jaunatviškai atrodantis. Ir vis tiek čiumpa tokį masaliuką. Neblogai. Sėkmės jam. Leidžiam ir plaukiam toliau. Ir aš atsidariau. Pagaliau pirms rainis. Pirmas rainuotasis ešeriukas. Toks visai nieko. Kolega irgi ten banginių užkabino, tai net negali atplėšina dugno. Gerai, nu ką, leidžiam iš karto šitą namo. Kolega stipriai bus užkabinęs. Ople. Dar vienas ešeriukas. To paties švediško masalo sukriukės. Nu ką, atkabinam ir paleidžiam. Tai va. Tokios grožybės mums čia kimba. Nu, pasišiaušė. Ir atgal į vandenį. Ups, nėra. Nu, vakarėje traukiamės tos ešerius. Vieną po kito. Plauksim gal atgal prie to tiltuko dar pabandyti. Žiūrėsim. Na, kragis plaukia. Tuoj paners. Technika ta pati, lengvas pravedėms, einant. Saulė jau leidžias, vanduo nurimęs, nė vienos bangelės, žuvis tik šokinėja. Nu va, pirmą lydekaitę. Ant tiltuką, ant mėpso. Agli. Nedickė. Tuo atkabinam ir paleidžiam. Laisau gyvena. O kai davė. Eik su. Nu va. Turim. Turim, bet mažą. Toks. Žuvieniai. Žuvieniai. Liumpt, yra te. Tai vat, šiandien žvybą jau baigiam. Ir ką? Krūvai šerių, vienas peiliukas. Ir tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.